Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai, bet Lietuvos krepšinio lygos ilgas sumanimas. Aukštas žmogus, gerai ginasi Marcinkevičius, Lambrechtas vagė kamuolį, iki galo žaidžia vienas ir du taškai. Žagaras. Netakavo visgi krepšį iš toli, Lambrechtas per urbutį. Labai gerai veido į krepšį. Kur kas lengviau Braisas Duvyje turėtų gynyboje susitvarkyti su Timu Lambrechtu. Perima kamuolį Šiauliai, Varnas iš viršaus greitoje atakoje. Justinas Marcinkevičius. Varnas, dar vienas jo reidas, Kevičius iš toli. Pavyksta antrą šansą susikurti, Danusevičius pats užbaigė ataką. Vėl patogiai Danusevičiui atšoksta kamuolys ir Kailas Mankasas. Vėlgi taškai šiame ketvirtyje, bet Šiauliai į priekį stipriai nepabėgo. Bet kaip išeities toks ir trenerio nurodymas, padrasinimas, Mankas, trys taškai nebeapsigina, kai laikysta Žagaras toliau ant suolo, taip galima visiškai prarasti iniciatyvą, 2+1. Dar tik pirmas amerikiečio profesionalios karjeros sezonas, paslėkas iš kampo, trys taškai. Oi, kaip pametė šiauliečiai iš per antrąjį ketvirtį. Davisonas iš trijų taškų zonos. Čia gerai prasuko kamuolį ir šiauliečiai. Varnas visiškai laisvas iš kampo. Trys taškai. Žinčio, penktų numerių. Dar vieną kamuolį perima Šiauliai. Varnas į priekį. Keturiese prieš vieną. Gaudyti jau toks nesusiklausimas. Ir čia iš kampo. Taikliai atakuoja. Lambrechto rizikingas perdavimas, aukštas perdavimas Petrilevičiui, bet šis pelno du taškus su pražanga. Tankevičius. Jo, reidas po krepšiu ir du taškai su pražanga. Visgi atlieka perdavimą Petrilevičiui. Šis surado Danielių Lavrinovičių ir dar trys. Arturiu Žagarui. Misevičius pralaužė Lambrechto gynybą. Taip nepataikant, kėdainiečiai labai sunku laimėti rungtynę. Žagaras vienas iki galo, dabar jau kas jam pastoja kelią. Pamato atsidengusi Duvyje ir trys taškai. Nuo suolo pagal tam jaunajam krepšininkui. 92-81 toks galutinis rezultatas.